Sveiki visi, čia Ninja Tix Gaming ir mes žaidžiame Hypixel Arena Brawl. Aha. Labas, Romai. Palauk, aš tekstūrą didos, mūsų pastrigo. Tu ten, ką tu ten viršų žiūri toksai? Aš į apačią. Ai, apačią? Gerai, ką darom? Mes žaisime kažką. Ne, prisijungiu. Aišku. Ir dabar mes esame draugai. Vien žodžiu, šitą žaidimą jums primins Dota 2 arba Lola. Taip, League of Legends. Valo šūdos. Ir vienu žodžiu, čia yra panašumas, čia yra 2 prieš 2, ir vienu žodžiu, yra tokie kaip abilities, yra ultimate'as. Va. Ir kažkas tokio, atsimeni, Romai, mūsų taktiką, kai tu nueini prie manęs įlendi man ir aš darau barikadą. Ar atsimenu? Nu, tu čia šaudai, ai, bulį paleidai. Kas čia buvo, plenga? Gerai. Vienas. Žmogau, jeigu lau, tada sakyti, nes labai didelis kartas per Minecraft'ą, pasitylinsi kitą raundę. Na, man irgi pelėt. O, ne, man kažkokią sieną čia padarė. Ir mane, gal. Romai, laikykis. Yra mažai laifo. Ir Romai, kaip čia, eik, lyski mane, greičiau. Spaudi. Gerai. Iš kur ta čia gaidys atsirado kurvus? Aš statu, nieko nežinau. Satyk, tas kurvus pastatė čia savo trankyt, aš jo skydė. Gerai. Romai, mum nelabai čia išėjo. Tu pažiūrėk, jie Romai. Jie susitimino. Romai, sako, jie susitimino, kvietimą ir yra. Romai, leis savo ultimate'ą, jau galim. Romai, jie mums galim sakyti kaip vaikus, tada tiesiog bėg. Ne, ką tu darai? Aš p***. Sumaistys į pakavot, bliam. Aš jau radau kunšelių tavo. Bet tu nepakavot, pavyzdžiai. Sakėkiu. Neteidžiu. Ratai sukinėjus, tad manęs nepagauna. Double damage vienas pasiemė. Supranti, koks yra šudinumas, jie pasigydė. Bėk, double damage vienas pasiemė. Jie priejo, čia dabar man pizė. What the fuck čia buvo? Ką jis šitą padaro? Žiūrėj, man pildo laikas, man papildo laikas. Žiūrėj, jo tas yra. Aš negyvas daužau jos. Aš tu padedu. Taigi nekerta, nieko man to. Aš tu padedu. Atsitik. Aš miręs. Ne, bėgi, davai. Žinau, čia beviltiška. Nu, to klaustau nat. Palauk, tuoj jūs įpildys man laiką. Naudoju. Gili, jei... Surprise, motherfuckers! Kad pizz! Jo. Pasigilina. Ar gilinga. Gerai. Žinau, kai aną kartą jau pralaimėjom, jau supratom, kodėl. Čia tokia mes žaidžiam prie atkalusių žaidėjus. Jie cheater, jie yra. Nu, sakau, jie su tokiais labai kietom galiom ten, kurie žaidė visą valandą ar visą dieną ir pirko už 15 tūkstančių tokias magijas. O mes tokie su barikada, kuri kinoja 600, kur aš vieną kartą nusipirkau. Ninjas atmazai. Nu, 600 nekinoja. Žinau. Girdi, vėl taip pat darom. Ne, nesiseka mums taip pat daryt, nors palaukiam, kol jie prieis. Einam pasikempit va už šito šūtovą. Jie man jau kapoja. Žiūrėjau, gerai einasi. Aš... Ooooooo! Kapoka, what the fuck mane palokino čia? O, aš kitą draskau, tu tą... Jis čia chicken šaudo. Aš vieną draskau, tu kitą, gerai? Gerai. Gal dainam ant vieną, bus geriau. Nieu. Nu gerai. O, šį kartą tau rinkis, drama, kaip aš jį draškau. Čia. Putai. Jis vieną healingą pasiim, nekenčiu aš jau. Žinai ką, girdai, ateik prie manęs, padunduosim gylą. Gerai. Na, nu, atskola, dar nesihylinkim, dar biškį patentėk. Dar biškį, tu miras. Aš noriu namą kirsti. A, girdai, dar biškį, tu miras, nachui. Aš irgi gerai, dėk. Ateik čia. Dėk. Bėk, aš paėmu install double damage, aš irgi padėjau, išvengi 600 laifų atsigeneritins, 300 jau atsigeneritino. 600 laifų, xd. Kokie, 900. Aha, aš miręs. Aš tau
tau padedu. Aš turiu tai labai džiugu girdėti. Kodėl šis laiką taip lūbino? Girdi, gali man tu jį nukilint? Aš padedu. Nu tai brema, kaip jis mane pavoja? Apsisukt, apsisukt. O va, pabėgu. Aš riepės. Tu esu pasigydysiu, palauk. O, pavarai, draskai. Vienam žiūri lau. Hylinkis. Nu, hylinus, ką? O, vienam žiūri lau, vienam 300 HP. Vat. Aš pasinaudos... Aš pasinaudojau tokią progą ir pasihylinau 900 life. Supranti, kam yra šūdas, kad mes esam lau. Tu bėk, pažiūrėk į savo la... Double damage, healing! Šūdas. Žmogau, jie būdų paėmė. Double... Kujel, vapščiai? Bėk pas mane! Tu turi healą? Ne. Bėk pas mane. Kur tu esi? Už tavęs. Pizdėt. Kaip sakom, mes labai gerai žaidžiam. Įlindo dukas! Aš tu padedu. Vieną įlindo. Ką tu padedi? Gal aš da vieną žiek nukirinsiu? Gal aš žiek da vieną nukirsiu? Jo. Aš tu neleisiu jiems tave. Ne, nu negaliu patikėti aš. Jis sumastysi pastatyti ant savo šūdą. Ir čia mes... Man jau taip užnėsų pralaimėti. Užnėsų. Šį galą turi nuėti viskas. Turime laimėti. Nieko nebus, ane? Tai mes visada laimėjom. Kaipgi kitaip. Dabar tichinam, šiftinam prie čia. Jo, tai gera mintis. Ir tada puolam. Eik čia. Gerai, ir tada puolam duant vieną, gerai? Jie va čia ateis ir mes... Vai puolam duant vieną. Jie čia ateis ir mes paleisim tas stebuklingas gulis. Pamatysim. Varysim duant vieną. Ir aš žinau, kur galim gerai pasakytis. Neįdė. Na gerai, bet jie šaudo. Tuoj, 900. Gerai. Reikia pataikyt. O, eik tu namas, kai jį laifą nuėmiau. Eik tu namas. Štukas su pusė. Namas. O, vėl. Aš jau šubiškį tau pataikiu, bet nesu tam tikras. Žinok. Vienam 800. Ir jis paėmė hylingą. Ne, vienam 600. Tapuok šitą šūdą. Aš kiek pės žmogu. Jau ateik čia, greičiau, nu bėk tu. Bėk čia, bėk. Spaudi. Aš nieko nematau, žmogau. Vat, kas čia buvo? Iš viso. Šūdas buvo. Man fūlas. Man tai 700. O, ne. Bėk. O, jūsų karvės galė. Paėmė karvės galė. Aha. Žmogau, aš to vieną užkirsiu. Vienam 400. Oi, nakui, aš mirt nenoriu. Vieną užkirtau. Gerai. Dabar tu bėk. Žmogau, bėk. Jis paėmė double. Bėk. Viskas, mes namėm. Aš noriu jį nukirti. Aš mano mačiau. Tu žiūrėjau, pas nenumirk. Pizė, sako. Ačiū, bitch. Jis pats numirė. Gerai, mes laimėjom, nieko nežinau. Ir nori jį nukirst. Ir nieko. Dead. Gerai, dabar, da tu paspausi, davai gal bus savo. Bet kaip mes taip romai, kodėl tu numirėjai? Nes tu mane nužudėjai. Kaip tu galėjai? Aš ties nenužudžiau. Melagis. Nu, kokius skiriasi, kitus leidau. Ir nu, žiūrėjai, ateik į lobby pirmą. Nie. A tu jau ten jėsi. Jo. Ateik čia, žiūrėk. Dabar aš nusipirksiu tipo raktą ir dabar aš kaip ir ten tafudu, kaip ir tokius šūdus, tipo, aš gausiu kažkokią itemą, kažkokią tai kepūrį. Pabando? Kiek tas raktas kainuoja? 500. O, kažką gavau. O žiūrėk, kaip man ferverka. You found Muru Toad Head in the chat? Tipo. Magical chest spausiu. Spaužiu, palaudama, užsivilksiu tą kepūrį. Davai. Kaip aš atrodo? Toks žalias. Vilna, man atrodo, žalia, aš su tekstūra esu, tai nelabai pažįstu. What the fuck, pas mane žalias klei blokas uždėtas ant galvos. Kepūrė. Žinok, tai kitas raundas ir mes stenim. Gerai. Stenėk.
Tenius, tenius. Viskas, puolam. Pala, reikia. O, vieną ištaškiau iki gyvo, ne kaulo. Gerai, jo. Kapok, du ant vieno. O, gerai. Du ant vieno, žiūrėkim, kaip jie lau. Aš net... Kaip jis pasigydė, žiūrėk? Jisai susnubulo. Žiūrėk, mes jau nieko nekertam. Jisai gyla pasiemė. Žiūrėk, kiekim laifu. Mes jau to iš kaposėm, aš sakau. Pakybo. Žiūrėk, jis mane įbūgė, man pizė. Tu lagina? Jis miręs. Man visas servas pakybo. Man tai ne. Bet palauk. Jie mane kerta? Pizės hylą pasiėmė. Aš dar sergiu. Atsargiai, tave kerta. Ai, nekerta tavęs. Aš pagydinsiu mumis. Aha, mane. Aha, mane išmokė iš sergiu. Aha, apijauk. O vien... Headshot! Anas tenai skerta orą. Orą kapuoja toksai. O ten tipo ašo, ne? Ne. O kodėl to turim? Ir dabar taip jis mainu, kai vieną žiūrim. O viskas tam jau. O žinokit, jau nebeišėjim prisijungtis, pasibūgino. Aš nežinau, kas jam buvo, todėl mes baigėm epizodą, jeigu kažkam patiko, kaip mes pralaimėm. Du kartus laimėjom, kiek mes kartų pralaimėjom, ką žinau. Gal 9 su biškiu. Jo, 9 su pusė. Tai, jo, rašykit komentarus ir patik, ar nori dar, kad pažaistumėm. Ir kad tikiuos kitą kartą mes taip nepralaimėsim, kaip tą parą. Kaip, kitaip aš tu pralaimėsiu. Tai visi.